vienas klausimas Simonai. Simonai, iš tikrųjų, tie sveikuoliai išlindė iš vandens labai kvatoja ir džiaugiasi ir yra pilni džiaugsmo. Tai galim teko domėtis, ką sako mokslininkai, kokie ten hormonai išsiskiria ir koks šitoks pozityvas iš tikrųjų. Ir ką galėtumėt kartu, baigiant, žmonėm pasiūlyti ir kur pakviesti, sudalyvauti, gal ir visai smagu. Pakviesti tai iškart norėčiau į Palangos ruonių maudynės, kurios vyks vasarą 18 dieną Palangoje, kartu su stintu šiandien, toks simboliškai. Tai ten, kur žmonės galės išsimaudyti su valdžia, kaip jau dabar plačiai žadama. Galima taip simboliškai pasakyti, bet bus keli šimtai sveikuolių, kurie yra, turi patirtį, tai jūs tikrai pamokys, jeigu ten pamatys, kad ten basom kojam ant sniego ar kažką dar neteisingai, jie tikrai pamokys, pasakys, ką reikia. Simonai, jūs turit pusę minutės, kad pasakytumėt trumpą kalbą ir uždegtumėt žmonės, įkvėptumėt, prašau. Tai aš jau visus kviečiu į... Kviečia, taip, bet kas ką jie ten gaus, ką? Gaus patirtį, gaus išbandymą, kaip veikia tas šaltas vanduo. Tu įlendi, išlipi ir tu pajausti tą kaifą, tą malonumą, kaip tas, nežinau, euforija, adrenalinas, kas ten užplūsta, bet tai tikrai užplūsta ir kviečiu tikrai visus išbandyti su puikia kompanija, su valdžia, kaip sakėt, su žmonėm, kurie žino, ką daro ir daug metų tą daro, su 70 metais, kurie maudosi dar ir dabar tik nedėjo. Tai tikrai kviečiu turėti naują patirtį. Ačiū visiems dalyviams, ačiū Dianai Lobaševskai, su kuria tik šiandien susipažinau, bet jinai man kelis metus šviečia kaip saulė kasdieną. Dėkuoju, kad atvykot. Ačiū Henrikui Žustautui, didelės sėkmės ir Simonui Dailidei. Mes tęsime žinias ir žadėta žinia apie Benediktą Vanagą.